дома ты, Игра, идея дарить такие видеоблога. Ну, кому как. Я не верю. Его, по-моему, был. Хача. А ты Гевянима. Маур. Довольно. Гемима Гевянима и Риберти Маурой. Ну, Игра Пламеев. Короче, Викста. Верхас. Верхунка. Мясочки. Jo, brūknės gerai. Mėlynės dar geriau. Brūknės, brūknės. Spanguolės didesnis. Jeigu ne, tai sužinosim vėliau. Maždaug už pusantros valandos. Tu raudonų uogų nevalgi. O, ant tako augo. Topuja. Jeigu valgo tos kirmėlės, tai valgoma. Nu, galim eiti čia pažiūrėti, paskui grįžtant čia galima lanką bus padaryti. Tikiuosi brėžinį užpūs. Ieškam grybų. Вот tai tada. Nu, toksai, nežinau, man gražus. Turim dar vieną. Kokį yra daug gražų. Gryba. Ja, va, ten į tą išviesą reikia, ten turėtų būti dar daugiau. O ką mes čia turime? Dėtus tu mano. Geri. Geri. Tai bežiūrėk, kai peraugęs. Sveikiausias grybas. Žiūrėk, pažiūrėk. Šitas bus pagraužtas biškis. Bet geras. Ta pačia taip. Jeigu čia tokie baravykai auga, tai jau čia turėtų būti kažkas. Sakyčiau, man pasisekė. Voverušas. Voveruško. Penki. Jei. Пожалуйста, мясник.